Daug atgarsių sulaukė ir faktas, kad vaiką toliau augins lesbiečių šeima. Tačiau psichiatrai ramina. Būsiu nepopuliarus, bet aš pasakysiu labai paprastai. Vaikus mes namuose mokome ne seksualinių santykių ir nelytinių santykių, juo labiau. Mes mokome tam tikrų vertybių. Norvegai tai žiūri, aš manau, kad labai paprastai. Jeigu šeima arba pora gali auginti vaiką ir duoti šitas vertybės, kurios yra svarbiausios vaiko gyvenime ir suaugusio gyvenime taip pat, ir kurios tai užtikrina tą raidą, tai visiškai nesvarbu, kokioj ten šeimoj toj auga. Psichiatras aiškina, kad diskomfortą vaikas gali jausti tik pristatydamas savo globėjų šeimą bendramžiams. Tačiau bloga reakcija į homoseksualų šeimas Norvegijoje neva taip pat reta.